Atvykome į Gural viešbutį Beleke, paklausysim, ką apie jį papasakos. Jeigu norite daugiau sužinoti apie atostogas Turkijoje, sekite mūsų profilį YouTube'e 1000 mylių. And we will just walk fast to the 13th building to see some buildings. Then we will move to our aqua park. After the aqua park, we will go to the pool villas. Only I will show you just one room. After this, we will walk from here like this, and we will go to have a lunch together. VIP viešbučiam priskiriamas viešbutis. Turi vandens parką, turi štai tokius gražius balkoniukus, jauki labai teritorija, ganosi fazanai. Turi ir vandens kalnelius, skirtas gal šiek tiek su mažesniais vaikučiais, turi teniso kortus ir šiemet žadėjo pasidaryti padelio kortus, paklausim ar pasidarė. Gural viešbutis Beleke išsidėstė štai tokiom vilom. Visos jos yra vienodos vizualiai atrodo, tai manau nesunku pasiklysti, nes teritorija didelė, o visos vilos tokios atrodo kaip vienodos. Tai Megasarai Club viešbučio Beleke standartinis kambarys, 2 viengulės lovos, garden view, vaizdas į sodą ir į baseiną. Gražus jaukus kambarys, kiliminė danga. Standartinis deluxe kambarys. Yes. Paprasčiausias Gural viešbučio Beleke kambarys su vaizdu į sodą. Standartinis. This is Deluxe Superior Family Room. Deluxe Superior Family šeimyninis kambarys. Įėjus štai 2 viengulės lovos ir... It has 2 rooms, 2 bathrooms, a room for changing clothes. Aha, turi 2 vonios kambarius ir persirengimo kambarį. It has 90 square meters. It's for families. Šiame šeimyninėme viešbutyje gali gyventi daugiausiai 5 asmenys. Turi 2 vonios kambarius, drabužinę ir 2 miegamosius. Vaikų zona, yra kelios čiuožyklos, nusileidimo kalneliai, laipynės. Na, o ten matosi jau baras suaugusiem. Guralio Beleke vandens parkas. Vaikų zona mažesniem vaikam. Atrodo tikrai įspūdingai, labai didžiulis. Statinys. Net vyresniem vaikam čia puikiai tinka. Ir ten yra didesniems vaikams, suaugusiems iš tikrųjų, išsireiškia net ne vaikam. Tikrai didžiulis vandens parkas, atrodo išties gana pavojingi vandens kalneliai tiems, kas mėgsta ekstremalius pojūčius. Tai šis, jeigu, sakykim, atrodys mažas, tai nueikit ant šių vandens kalnelio ir tikrai maža nepasirodys. Vandens kalneliai dabar neveikia, yra balandžio 27 diena, jie atsidarys nuo gegužės 1 dienos. Gural Beleke viešbučio paplūdimys. Atrodo labai nedaug žmonių, ramus viešbutis, bet sako, už savaitės čia bus perpildyta. Na, viešbutis dar tik pradeda savo sezoną. Ne visi skėčiai dar ištiesti matosi. Ne visos pramogos dar veikia. Štai čia yra paplūdimio restoranas. Ten žaidžia vyrukai tinklinį.
Paplūdimio bare įprastai bulvytės, burgeriai, užkandžiai. Na ir čia dabar prieiname jau prie amfiteatro, kur vyksta vakare pramoginiai renginiai. We are making some night shows, light illusion in the night. And right in front of it we have a small stage also. Yra maža scena, kur groja gyva muzika, ir ten toliau jau yra didžiulis amfiteatras, kur vyksta visokie pramoginiai renginiai, ugnies šou ir visa kita. Tokia štai žalia viešbučio teritorija. Subrendę augalai, daug šeimų. Jaukus, didelis viešbutis, turintis tikrai visą reikiamą infrastruktūrą poilsiui, tiek paplūdimys geras, vandens kalneliai irgi superiniai, tiek didesniem, tiek mažesniem vaikam. Ir kambariai labai jaukus.